dar dabar kvepia. Kaip vaikystėje atsimenu dirbtuviai. Toks gražus prisiminimas. Aliejinių dažų kvapas. Blynų ir aliejinių dažų kvapas. Tai va, ta vaikystė tokia labai, labai spalvota, kaip ir šita paletė ir su tokiu panašiu kvapu sudėtas gyvenimėlis tėvų. Atsimenu, kad kalbėdavo tėvai ir tarpusavę, ir ten su draugais, pažįstamais, tai man būdavo toks labai makabriškas reikalas suprasti, reiškia, kad, nu, suprasdavau, kad jie kalba ten apie spalvas, apie kažkokius ten, nu, ir tie, reiškia, spalvų pavadinimai, tai vat ir iki dabar yra man toks išlikęs, reiškia, tų, nu, kaip, nežinau, kaip gydytojas apie kažkokius cheminius elementus, ten vaistų pavadinimus, taip tėvai, reiškia, tas kiekviena, vat, iš tų spalvelių turi savo pavadinimą ir ten net kelis pavadinimus. Kai mokinausi jau, sakykime, ten dailės mokykloje, institute, Čiurlionio mokykloje prieš tai dar, tai nu, kažkaip man nebūdo problema suprasti, kai tapytai ten vartoja tos pavadinimus ir reiškia, aš žinodavau apie ką kalba, apie kokias spalvas, apie kokius koloritus, apie, ir nu, jie kalba tais pavadinimais, o aš matau spalvotus vaizdinius. Po to, aišku, buvo pirmieji gal tokie piešinukai pas tėvus dirbtuviai. Dar yra išlikusios tokios paklodės, kur tėvai mum dirbtuviai ant grindų, reiškia, paklodavo, duodavo dažų. Nu ir mes ten paišydavom, tapydavom. Yra dvi didelės tokios, nu, paklodės tiesiog. Tai va, po to, kažkaip Marius, mano brolis, įstojo į Čiurlionio meno mokyklą nuo penktos klasės, o aš kažkaip dar turėjau tokių daug abejonių, daug visokių tokių kitokių fantazijų. Kažkaip mačiau gyvenimą biškį kitokį savo, kitokiose, reiškia, srityse, bet po truputį kažkaip nugalėjo tas vis tik tai formų ir spalvų pasaulis. Stojau į Vienožinskio dailės mokyklą. Nes irgi nebuvo, kaip sakant, svetimai, nes tėvai, kai išvažiuodavo į praktikas, tai dažniausiai pasimdavo ir mane kartu. Ir aš ten kaip ir kartu, taip sakant, tą mokyklą turbūt pradėjau mokintis gerokai anksčiau, negu iš tikrųjų ten įstojau. O paskui į Čiurlionio meno mokyklą, menų mokyklą ir institutas. Čiurlionio meno mokyklą. Paskutinius du metus įstojau. Tai teko gerokai padirbėti, paplušėti, kad pasivyti savo klasės draugus. Nu, va, prisiminiau, kad kažkada buvo likę, va, tai radau du darbiukus iš Vienožinskio mokyklos praktikos. Mano tapyta. Bet, va, atsimenu dar, kad šitą darbą tai tikrai paišiau su Ričardu Vaitiekūnu būdamas praktikoj. Ir jis dar tada paminėjo, kad sako, nu, spalva neblogai jau, tai galėtum būti neblogas tapytojas. Būdavo pasiemi paletę, išeini į gamtą ir savo dirbi. Gražu, geri šitie darbiukai, ypač šitas toks labai, labai smagus. Labai geras. Šeimoje keturi žmonės, trys iš jų tapytojai. Tėvas, mama tapytojai ir brolis tapytojas. Tai man kaip ir nebeliko kitos situacijos, kaip pasukti kitą kryptim truputį. Nors girdėjau tokių atsiliepimų, kad nu, būčiau neblogas tapytojas, bet tai netrukdo, nes nu, aš manau, kad tas supratimas apie tam tikrus dalykus jis galioja visose srityse. Tai, o skulptūrą pasakau gal dėl to, kad nu, kažkaip man tas formuoti iš tam tikrų atimti ir gauti produktą labai viliojo ir labai buvo įdomu. Ir nu, drožti, lipdyti, ypač lipdyti, tai nu, toks užsiėmimas, kada
nebejauti laiko ir nebejauti nuovargio ir ten visi kaip sako, nu, tai yra kaifas. Kur iškeliavo prieš metus iš mūsų piniginių dingusi valiuta lietuviškiai centai. Dalis jų pakliuvo tiesiai į krosnį ir išlydyti jie ne šiaip sau. Skulptorius Gediminas Piekuras iš centų gamino skulptūrą pirmajam Lietuvos banko valdytojui Vladui Jurgučiui. Paminklas profesoriui Vladui Jurgučiui, pirmajam Lietuvos banko valdytojui. Dailės institute mokiausi ir tai buvo dar tie senieji laikai, kai tas buvo akademizmas, kaip sakant, vyraujantis. Nors negali lyginti, nu, teko mums važiuoti po antro kurso su profesoriu akademiku jau Jakuboniu į tokią pažintinę praktiką į Peterburgą. Tai buvo muziejai, nu, muziejinė praktika, tokia reiškia. Ir ten gyvenom, reiškia, Repino akademijos bendrabutį ir kaip tik pataikėm į diplominių darbų gynimą Repino akademiją ir pamatėm tokį skirtumą, tiesiog, kas vyksta pas mus ir kas ten. Tai tas akademizmas ten, nu, tikrai aukšto lygio yra, bet yra, tai buvo jau senoka jau, tai buvo, kad, reiškia, tuom realizmu, akademizmu, kartais ir pasibaigdavo. Tai pas mus dar būdavo ištempiama, reiškia, kiek leisdavo tą, reiškia, laisvoji dailės instituto cenzūra, kas galima, ko negalima. Nu, visi žinojo, iki kokios ribos galima. Tai aš manau, kad ten tikrai buvo daug meno, to prasme, dailės institute. Tikrai buvo meno, mokinama meno buvo šalia profesinio pasiruošimo to. Tai dailės institute 4 metus dėstė profesorius Jakubonis. Tikrai davė gerus pagrindus. Tikrai tokius, nu, kapitalius ir iškis buvo gan santūrus, gan toks mažai kalbantis, mažai, bet labai konkrečiai. Labai aiškiai ir konkrečiai tu žinodavai, kur yra klaida ir kur yra gerai, jeigu ten nieko nesakoma, ten yra gerai, reiškia. Tai ir po šiai dienai aš tiesiog, nu, dėkingas tiem pagrindam. Diplominį darbą vedė profesorius Bronius Višniauskas, irgi labai stiprus, kaip sakant, savo srities specialistas, tai liepdavo, aš atsimenu, ten iki kauliukų viską. Ir tas irgi paliko tokį, netgi dabar dirbdamas, sakykime, ten tos užsakyminius darbus, visada pagalvoju, vat, jeigu ateis dabar profesorius Višniauskas, tai vat, ką jis pasakys apie tam tikras, reiškia, vat, šita vieta ar gerai padaryta, nu, toks vat cenzas toks ir liko. Principe visi mokytojai buvo tokio, reiškia, tokio amžiaus, kurių mokytojai buvo, nu, kaip ir, reiškia, Paryžiaus mokyklos. Paryžiaus mokyklos šleifas, vat. Mano profesijos žmonėms yra du keliai, arba būti laisvų menininkų, arba, nu, turėt tarnybą. Tai čia šiuo atveju aš, reiškia, tarnauju dabar, reiškia, dailės mokyklai
ir labai tom džiaugiuosi, nes nu, tai yra nu, ta profesija, kur aš visą laiką turiu būti blaivus. Vat, ir tai labai džiugina. Nes... Čia gerai pasakiau. Tai, kad reiškia, nu, tėvai, menininkai, dailininkai, tai yra vienas dalykas, o kitas dalykas tai yra, kad jie irgi buvo pedagogai, buvo, reiškia, mokytojai ir dailės mokykloje. Kada sutinku dabartinius, reiškia, ten, sakykime, kolegas, ar nebūtinai net menininkus, netgi sutinku dabartinių mano mokinių tėvus. Mano tėvai mokino taip, kad, reiškia, mokiniai savo vaikus irgi atveda mokinti dailės, menų. Aš turiu tokią bėdą, vat, kai mokiniai lipdo ir aš jiems pradedu koreguoti, tai aš tvardausi iki paskutinės minutės, kol neprisiliečiu prie molio. Tada mane kai kurie mokiniai už rankos nutraukia, sako, mokytojau, mes patys pabaigsim. Pradėjau daugiau nuo medžio, nes kaip jis reikalauja, gal tų sąlygų, gal be to, reiškia, vis tiek yra kai kurie dalykai, kur iš medžio gali lipdyti. Nu, ką aš ir, reiškia, darau, tai iš medžio aš lipdau. Aš, nu, drožt gal tiek pat nudrožiu iš to medžio, kiek aš iš jo vėl atgal sulipdau. Sulipdau tai, ką aš noriu. Ir tas vat, sulipdymas, sudėliojimas, sumontavimas, nu, kaip apsakymo parašymas, iš raidžių, sakinių, iš detalių, susideda viskas. Esmiai paskui vis tiek viskas gaunasi, nu, šlifavimas visumos formos tos. Vėlgi tas monumentalumas bet kokiam tenais, bet kokio juvelyrikoj. Kada tu paragauji kitos medžiagos kaip akmens tokio. Iš pradžių jis tau pasirodo gan toks, nu, prieštaringas, priešingas ir, nu, nelabai draugiškas gal. Bet kai tu išmoksi su juo elgtis, tai tada jis tau pasiduoda ir tu iš jo gali iškapstyti labai smagių, tokių tikrai labai smagių dalykų. Ir, nu, tiesiog būna, kad ten... pasijami gabalą ir iš jo, reiškia, minkai. Iš akmens, ta prasme, kad, nu, tu jį tvarkai taip, kaip tau reikia. Ypač dabar, kai yra tos techninės priemonės tokios, kur tu gali tą akmenį minkyti iš tikrųjų. Minkit, nu, tą vizualinę prasme, gal taip techniškai žiūrint taip neatrodo. Tai daug dulkių, labai daug visokių, sakykime, vyra krenta, skraido. Thank you.
Ugnis, jo, plastinė priemonė, tai yra ta ugnis, tai yra ta liepsna, tai yra šviesa, tai yra tas gaivalas, kurį tu nori suvaldyti, nori kažkiek nukreipti, nori jį tenais, kad jis čia dėktų, čia nedėktų, ten eitų, ten eitų, bet ugnis turi savo savybės, turi savo taisyklės. Ir tu negali jom prieštarauti ir gali tik tai, nu, jomis pasinaudoti. Ir be to, ta medžiaga nesikeitė 10 metų, tas šiaudas ir šiaudas visą laiką ir būdavo tas šiaudas ant medžio surištas. Bet nuo visiškų tokių, reiškia, abstrakčių, vizualių, tos liepsnos šviesos, to keitimosi greito, pakankamai efektingo to mirgėjimo, liepsnojimo iki literatūros. Taip, piešimas yra labai, labai man toks dalykas, aš jau dabar vat, galvoju, jau pradedu skaičiuoti, kiek laiko aš neprisilečiau prie popieriaus, nepaišiau, man jau kaip ir neramu darosi, labai norisi taip vėl viską numest, viską, nes nu, man toks yra ten panirimas į visišką tokią, nežinau, nirvaną absoliučią. Po biškį, nežinau, kurioj vietoj tas piešimas prasideda. Iš tikrųjų, turbūt jis prasideda net ne tuo metu, kada tu su grafitu pradedi braukyti ant popieriaus. Jis turbūt gerokai anksčiau susisluoksniuoja. O tai yra tik tai išraiška tokia, kada nu, tu, reiškia, jau ant to popieriaus duodi ten tam pieštukui, kaip sakant, tą visą virpėjimą. Ir po biškį tas gaminasi vaizdas. Iš manęs neįmanoma atimti nei pieštuko, nei popieriaus, nes vis tiek rasiu kuom ir ant ko. Galima kalbėti, aišku, apie metalą kaip medžiagą, bet man tai yra viena iš medžiagų. Nu, nėra man svarbiausia, kažkokio pirmumo neatiduodo iš vienai medžiagai, kaip, sakykime, ten bronzai kokia, arba ten plienai, arba kokia, arba dujančia metalai. Metalas jau jisai ne tik spalvą turi, bet ir tą nu, svoris kitas. Metalo darbai svaresni yra. Metalas mažoj formoj, mažoj, to vadinamo mažoj plastikoj, jisai
be abejo yra nu, universaliausia medžiaga, sakyčiau, nes ten ribų nėra. Bronza toks, ką nulipdėti atlieji. Tai iš molio galima irgi lipdyti, reiškia, molis lygiai taip pat, tik tai molis yra, nu jisai artimesnis yra gal man tuom, kad tu tiesiog, vat, delnas yra tavo įrankis. Tu jį netai, kai, nu, tu jį ir minkai, ir glostyt gali, ir knabinėti, ir čiupinėti, ir reiškia, paspausti, ir nu, tai yra... pajutimas pačios medžiagos savo, kaip sakant, tą fizinę odą. Kol kas man, reiškia, tas molis tai yra būtent žmogaus figūros lipdymas. Tie portretų lipdymai, reiškia, jie ir negali sustoti, nes tas projektas vat, vaikų mano kas 10 metų po portretą nulipdyti, kaip jie. Keičiasi vizualiai, kaip aš keičiuosi jo žiūrėdamas, lipdydamas, kiek ten jų bus, kaip ten kas. Nu, tai yra man pačiam. Aš jau atlaukiu 18 metų, kada galėsiu daryti jau 3-ąjį etapą vaikų, nes jau 2 etapai yra padaryti. Ir dabar 3-as bus, reiškia, jau 3-as dešimtmetis, kas 10 metų. Tai vat man jau dabar aš šiandien jau galvoju apie tai. Va, tai tas, reiškia, vėl, nu, tas periodas, kaip sakant, jis toks besikartojantis yra. O nulipdyti, lipdymas man, nu, bet kada, mane tik pažadinkit. Aš su mielu noru pradėsiu lipdyti. Pasme, kad jis, aš ar žiema, ar vasara, ar diena, ar naktis, man duokit molio, aš nulipdysiu.